Mhm. Taip, rodo, kad mes jau eteryje. Garsą girdžiu, Nežiūriu. jau dubliuojas. Sveikos, sveiki. Gerą penktadienį, taip. Su Jūrate vėl sveikinamės su jumis, pratęsim temą, bet pradžią norėčiau pristatyti savo kolegę Jūratę Latakienę, intuityvioji mentorė. Ir gal tu pati norėtum kažką apie save iš tikrųjų pasakyti plačiau, apie genų raktus galbūt norėtum. Labą dieną visiems. Taip, aš ir norėčiau, ir galiu, ir visai laisvai, paprastai, ne kaip anksčiau. Gal va tas tema mūsų nebereikala, ar ne, apie tą atvirumą, nes kai tu esi toks neatviras su savim, tu visko bijai, tu turi daug paslapčių ir tarsi netgi bijai pasisakyti, ar ne, apie ką aš. O šiandien tikrai aš jaučiuosi labai laisvai, atvirai ir todėl kviečiu, padedu moterims išsilaisvinti iš tų destruktyvių būsenų, iš to melo savo, tiesiog išsilaisvinti iš savęs, savo susikurto kalėjimo ir žavėtis savim ir didžiuotis. Nes tai iš tikrųjų ir tokia laisvė, tokia dovana. Ir aišku, mano savipagalbos įrankis yra, vienas iš įrankių yra šitas genų raktai. Taip. Taip, aš dar Tada aš techninai. patikslinsiu, aš tave, Sonata, nematau ant tavo Facebook sienos. Nėra laivo, aš nematau. Gerai, tuoj susitvarkysim šitą. Nematau, nes dabar tikrai pasižiūrėjau, pasitikrinam abi, kad ne savo kalbėtumėm. Taip, viskas nustatyta. Gali pratęsti apie genų raktus. Jo, apie genų raktus tai yra labai plati tema, bet tęsiant mūsų šio ryto pokalbį apie atvirumą, kad ir va tas melas, ir tas atvirumas yra tiesiog taip pat įspaustas mumise, mūsų DNR ląsteles. Ir genų raktuose tai galima tiesiog pamatyti, kai tu susipažįsti su savo tuo esybės žemėlapiu. Taip, tai gal dar trumpai priminsim tą mūsų temą. Taip, šiandienos atvirumas išlaisvina. Iš ko, ką ir kaip. Mes turėjom pirmadienį taip pat apie atvirumą tokią, ne įžangą, tiesiog vieno kaip iš dalių, galima pavadinti. Ir šiandien Jūratė norėtų pasidalinti iš savo tokios, pavadinkime, perspektyvos, kas nutiko jai, kai jinai atrado tą atvirumą ir jisai, taip metaforiškai pasakyta, jisai išsilaisvina, kai tiesiog tampi laisva. Tai iš ko tu išsilaisvinai, Jūratė, kas išsilukšteno, ne? Iš tų visų paslapčių, kas išsilukšteno pas tave? Pirmiausiai noriu padėkoti tau už šitą temą, kai mes tikrai ir tų begalį temų ir begalį tų sričių mes galim kalbėti, bet atvirai kalbėti yra nelengva. Ir tu turi jau patirtį, ir aš pati turiu patirtį su moterimis, ypatingai su tomis, kurios ir tiesiog pamiršusios save. Ir taip pat, kaip ir aš, ankstesnė ta Jūratė, ir kaip visos mes esame iš to pačio molio ar smėlio, iš kažkokio tai ar ne sulipdytos. Ir tik tai mes pačios renkamės, kokios mes norim būti dabar. Aš asmeniškai iš ko išsilaisvinau, tai išsilaisvinau iš savo proto sukurto kalėjimo ir iš žemų vibracijų. Kai tavo aktyvus protas ten kuria visokiausias istorijas, tave gąsdina, baugina,
Ir tada tu eini ieškoti tų atsakymų ir tu supranti, kad ne aš čia, ar ne visa tokia, tiesiog aš išmokau, aš paveldėjau, bet viską galima keisti. Nes kaip ir genų raktų šitas esybės žemėlapis, ar ne, kalba apie tai, kad DNR yra tiesiog nekintantis. Bet DNR dažnis yra kintantis, taip kaip ir mes kintam. Mes į šį pasaulį atėjom tiesiog nestovėti vietoj, nedėjuoti, neapgaudinėti va savęs, kaip mūsų šiandieninė tema. Ir tiesiog vos neišslydo toks, netoks žodis, bet tiesiog murkdytis, ar ne, va šitoj destruktyviose būsenose, ar ten dieną, dvi, ar savaitę, ar metus, bet tu tiesiog jauti visą savo sielą ir visą savo tą dūšią, kad tu nori kitaip. Ir kol tu neturi šito skirtumo, kad tikrai visai kitaip gyvenasi, visai kitokiomis vibracijomis tu vibruoji, kai tu tiesiog patampi tokia atvira savo prieš save pirmiausiai. Išsilaisvinu iš žemų vibracijų, kurios mane tiesiog tempia tokį, žinai, kaip neščiaus tarsi kelių gyvenimų naštą ant savo pečių. Ir išlaisvino ne tik tai mano fizinį kūną, mano netgi tą protą aktyvų išlaisvino iš to tokio chaoso. Išsilaisvino protas, jisai patapo lengvesnis, švelnesnės mintis, tiesiog tokios skaidresnės mintis, aišku, pozityvesnės, nes kai tu žinai, ko tu nori, taigi tavo fokusas ir patampa į tai, ką tu nori, o ne to, ko nenori. Nes tikrai, aš pasakiau, gana savo meluoti, kad su tavim viskas ir ok, bet su tavim yra tikrai nėra viskas ok, tu meluoji savo. Bet žiūrėk, aš taip pastebiu, kad šitas momentas, pats sunkiausias turbūt, ne, pripažinti, kad meluoji ir išdrįst pažiūrėti, kad savo meluoji. Tai kaip tau pavyko tiesiog va šitą momentą įveikti? Tas vibracijas, trumpai, žemos, tai iš žemų vibracijų tai sunku sukurti. Tu tiesiog nesąmoningai, iš to nesąmoningumo mes visi praeinam šitos etapus, ar ne? Taip kaip ir vystymosi etapai yra, ir genų raktuose, ir tiesiog mūsų sąmonės aspektai užfiksuoti nuo gimimo iki 7 metų, nuo 7 iki 14, nuo 14 iki 21 ir toliau jau viskas, ar ne? Tiesiog mes augam. Ir vaikystė, mes tiesiog, ar ne, ūgtelėjom paauglystė, po to jau ta tokia jaunystė, brandi, nebrandi, labai priklauso nuo, kaip ir genų raktai apima 7-8 iš tikrųjų tokias sferas ir viena iš jų ir epigenetika. Epigenetika ir tiesiog dar galbūt dauguma jau daug žino ir apie šitą aš pati susidūriau iš tikrųjų ir susipažinau tik tai per genų raktus apie šitą sritį. Tai ir tokia neišvystyta dar buvo, kad tai tiesiog kokią įtaką turi mūsų genams, ar ne, mūsų sąmonės plėtimuisi ir visai evoliucijai epigenetika, apie šitą įtaką aplinka. Daug visur kalbama, ar ne, iš kur mes esam, viskas yra energija ir iš kur mes tą generuojame energiją. Žinoma, aš generuoju, ar ne, iš savęs, ta prasme, tą 30 tokią iš gimus mes gaunam, ar ne, tos energijos. Mes gaunam iš maisto energijos, mes gaunam iš aplinkos. O tą 30 tiesiog mes sukuriam patys iš savęs. Bet jeigu aš esu tose žemose vibracijose ir aš tiesiog gyvenau tokiose vibracijose N metų, tai aš net nežinau, kaip iš jų išeiti. Taip tampa kaip įpročių gyventi tose žemose vibracijose ir meluoti savo, ne, viskas ir su manim ok. Nes mano mama taip gyveno, sakė, žinai, ten, pavyzdžiui, nori vieno, o sako kitą, arba ten net nesako, kaip jaučiasi, ne, kad ten dirba per kelis darbus.
Ir aš asmeniškai išmokau meluoti, aš prisiminiau ir Sonatai dalinausi vieną iš tokių įsimintinesnių iš tikrųjų įvykių iš darželio, kai man patys atsimenat, iš tikrųjų, kaip darželį viską liepdavo suvalgyti. Ir ne, ir šeimose tai buvo džiaugtis, ką turi, ir viską valgai, ten patinka, nepatinka, vis tiek valgai ir privalai suvalgyti. Džiaugtis iš tikrųjų, kad šiandien mes turim ką valgyti. Na ir būdavo tokie garinti kukuliai darželį ir tuose kukuliuose tokie lašinių gabaliukai tokie įspausti jie. Aš juos pamatydavau, man jau šokdavo viskas atgal, mano tiesiog visas kūnas pasišiaušdavo ir kaip dabar aš suprantu, kaip vat kūnas reaguoja, kai tu meluoji sau, tu tiesiog ne visa savo esybė jau reaguoji, kad pasipriešinims, kaip oi, šlikštu, nenoriu, negaliu, nevalgysiu ir ne, aš ir po šiai dienai lašinių nevalgau. Retas atvejis, kada aš atsipjaunu, kai vyrs parsineša ten kokių sūdytų ar parūkytų, retas atvejis ir tai. Bet mano kūnas tiesiog išskiria, ar ne, va tą tokią chemiją, kaip aš sakau, tos kokteilius pasipriešinimo, ten vyksta konfliktas. Bet sėdi šalia, ar ne, kaip despotas tas auklėtoja ir auklytė ir verčia valgyti vaikus, ar ne, šitą nemėgstamą, nemylimą maistą. Ir tada aš iš tikrųjų nuo pat vaikystės esu ir smalsi, ir gudri, ir išmani, ir meistriškai mokėdavau, tiesiog išmokau meluoti. Aš išneždavau į tualetą šitą kukulį, prijuostės būdavo tokios priekį, ten tokia kišenaitė ir aš įsidedu kišenaitę kaip niekur nieko. Aš suvalgau daržovės ten, ale su bulvėm ar kas ten būdavo, makaronai. Ir aš iškeliauju į tualetą susitvarkyti. Vieną kartą, aišku, antrą kartą niekas taipgi nepastebi, nesupranta. Po to tiesiog mane pastebėjo auklėtoja ir pasiekė, ką aš darau, tiek greitai, tiek labai staigiai, ale pavalgius, jau tu čia nori tualetą. Ir mane pagavo nusikaltimo vietoje, kad aš ten tiesiog mestu tą kukulį ir nuleidžiu vandenį. Apart to, kad ar ne, sakytų, nu ne, ten jau aišku, kaip ten įvyko toliau, aš žinau tik tai tą pasiekmę, kad mano tėveliams papasakojo, kad Jūratė taip elgėsi negražiai ir taip toliau ir panašiai. Ir va iš tokių, ar ne, vaikystės prisiminimų tiesiog vyksta tolimesnis mūsų melavimas, kūryba tokia. Ir tu tiesiog nieko niekam nenorėdama ar ne, nei pakenkti, jau vaikystėje mokais. Bet vaikystėje, jaunystėje, mokykloje, oi, kiek ten visokiausių irgi tų netvirumų ar ne, todėl kad tiesiog sakydavo tylėk, ar ne, tada mes buvom slopinami. Aš, kai pradėjau iš tikrųjų nagrinėti, tyrinėti genų raktus ir prieš tai buvau susipažinus su Human Design ir šitos dvi sistemos tiesiog labai leidžia tau dar giliau apie save pažinti. Mano, pavyzdžiui, tipas ir manifestorius, kurios tiesiog, kaip vat, tėvai ar vaikai, ne vaikai, tėvai arba mokytojai, kai apie šitą sistemas tiesiog susipažintų, nors paviršutiniškai, jie suprastų, kad nei vieno vaiko negalima mokinti taip pat. Nes, pavyzdžiui, mano, kaip manifestoriaus, kai man liepdavo užtilti, man taip pat vėl sukildavo viduje tiesiog, kaip aš čia negaliu tiesiog ar ne, va tą, ką noriu pasakyti, mane tiesiog slopina. Ir va taip tu išmoksti slopinti ir būti neatvira. Nes aš noriu pasakyti ir ne ką aš suvokiu pamokoj, arba ką aš jaučiu. Niekas tavęs nesiklauso. Niekas tavęs negirdi. Tylėk. Yra 6 tipai ir tie, kurie yra ten generatoriai, jie tai gali. Projektorius reikia tiesiog pakviesti į pokalbį. Ir tiek skirtingų, iš tikrųjų, mes esame visi skirtingi, kaip ir tu pati matai,
kaip mūsų, ar ne, ir mentorių grupiai, kokius mes esam visos skirtingos, todėl ir dirbam, ir padedam skirtingom, tiesiog, ar ne, moterims sielų savo tom grupėm. Ir, o mokyklose sėdi po 20-30 ar ne mokinių ir su visais vienodai bendraujam. Va čia tai ir menas, jeigu tas mokytojas, kuris tiesiog turi tą gebėjimą ar ne išgirsti ir visus skirtingai, bet prieimą jo. Bet pirmiausia, jau aš nukrypau truputėlį, bet aš iš tikrųjų atsigręžiau į save. Pirmiausiai viskas prasideda, ar ne, kai... Bet žiūrėk, Jūrate, man toks klausimas, žinai, iškyla, nes kiek ir susiduriu, ir matau, ir pati tą jutau stipriai tą įprotį, ne, tokį ginti tą tokį, žinai, kad negerai, bet va ta gynybinė reakcija, kad neiškapstyt to skausmo giluminio, ne, toks kaip apsauga. Ir ką tada va daryt, kai nesinori va išleistų skausmų, to atvirumo į sceną, nes toks, kad ir šeimą savo atrodo gini, kad nepasakyt, kad va čia mama galbūt kažkoks netoks pavyzdys buvo, ne? Vat ką daryt, kai ta gynybinė reakcija įsijungia? Gerai, kai gali atvirai, ne? Vat viską paimti ir savo ištransliuoti. Bet vat kai ta gynyba pasistato, ką tada? Taip, ir aš gindavausi, bet yra tam tikros temos, kur tiesiog tu gali labai lengvai ir laisvai kalbėti iškart, bet ten, kur labiausiai skauda, ten iš tikrųjų nėra, nesinori. Bet kaip tu ir sakai, tai ir savisauga, tai ir tokia gynyba. Ir genų raktuose ir 6 iš tikrųjų genų traumos tokios. Mes visi esam gimę su tokiom genetiniam traumom. Ir kas ir išsigydė, kas ir tiesiog jau ar ne, va tokie laisvi, atviri, skaidrus, okei. Bet labai daug žmonių, moterų, vyrų, vaikų ir iš tikrųjų dar su tom traumom. Mes visi esam traumuoti, bet mes iš tikrųjų viską tą galim pakeisti. Ir va tą, ką tu pasakoji, ten ta gynyba, tai ir yra toks 6 tokie modeliai. Ir vėl viskas eina per širdies atvėrimą. Kai mano širdis ir užverta, užspausta tokia, žinai, kaip po 9 ar 90 raktų užrakinta, tai ten įsivaizduoju, kiek reikia tų raktelių tau rasti kaip priėmimo prie to moters, o pirmiausiai prie savo širdelės. Kai aš dalyvavau, dar atsimenu, pirminiuose, man atrodo, mentorystės kursuose ar kažkokiojame susitikime, viena iš mentorių sako, širdis turi 32 centrus ir va tie spinelės jinai taip gražiai vardino. Ir aš nežinau, kiek tų spinelių ten rakinasi man, bet man kasdien, ar ne, arba per kažkokį naują suvokimą, arba tiesiog tokį pokalbį, ten veriasi, rakinas ir tu netgi fiziškai tą jauti, kaip ten palengvėja. O kodėl ten mes užrakinom, kaip ir sakiau, gali būti, ar ne, va, tiesiog išmokta, paveldėta, ar ne, va, tokia, žinai, tokia santūri, tokia rimta, griežta moteris, ne tokia, va, būtybė ta visatinė. Bet kol nėra suvokimo, kad aš esu struktūra, kuri gali tiesiog atsiverti, atpalaiduoti, kuri gali jausti va, tą tokį lengvumą. Ir nebereikalo ir genų raktuose 11 tų sąmonės aspektų įspausta, kur kiekvienas jisai atsiskleidžia, jisai aktyvuojasi ir tu tiesiog tampi. Nes aš, pavyzdžiui, kai aš buvau va, ta tokia neatvira, ar ne, savo tokia melagė, išdavikė, kaip aš sakiau, kur vogiau energiją pati nuo savęs, nesuprasdama, dar pačioj pradžioje, aišku, visus kaltinau aplink ir ten, kas tik pasitaikydavo pagal nuotaiką, pagal dieną, nes taigi viskas kinta. Ir bėgo mintis. Gerai, o tai ką tada patartum, kaip pradėti vertas užrakintos širdis, ne, kur ten daug tų spinų ir visos užrakintos?
Kaip vat į tą sąžiningumą, atvirumą tada išeit po Ir truputį? norėjau pasakyti, kaip ir darosi va, tas širdies atverimas, kai aš pirmiausiai susipažįstu su savim. Aš susipažįstu, aš leidžiu savo priimti va, tą dalį savo, tą, kuri melu. Aš ne visa esu ta išdavikė melagė. Tai yra vienas kažkoks ar ne, va tas mano dalis, sąmonės aspektas, tas senasis mąstymas. Ta viena, pažiūrėjau, padalinkime mane per pusę. Mano viena ta pusė, mano viena dalis nori būti sąžininga savo, ir ne, va tą išeiti iš to melo. Ir va, atsitinka taip, kad tu, ta prasme, turi pasirinkti, ar ne? Viena dalis priešinasi, kita dalis nori. O kas laimi, žinoma, tavo priimtas sprendimas. Va čia tas konfliktas, kai tu pasakai savo, aš dabar būsiu, tiesiog aš renkuosi save. Visada aš renkuosi save, nepaisant nieko, nepaisant, kaip kiti sureaguos, nepaisant, kaip jie ten susierzins ar supyks ant manęs, aš renkuosi save. Nu, kaip ir, pavyzdžiui, noriu kažkur eiti, ar ne, ir čia gal, oi, vakarienė kokia ar pietus neparuošti. Viskas, nesvarbu. Ne. Nesugrius namai, nesugrius ir nenumirs badu nei vyras, nei vaikai. Aš renkuosi save tiesiog ir aš išeinu ten į kažkokį susitikimą ar koncertą. Va taip tiesiog padarius kokius 3 kartus mes nulaužiam šitą seną įprotį būti patogia, būti ten tą melagę, išdavike. Ir auka iš dalies. Ir to aukoji. Ir aukoji iš dalies tada. Taip. Nes kol aš nesirenku savęs, aš visada esu auka. Ir tada atsiranda kaltų. O auka ir kaip pagal tą trikampį, ar ne? Auka, gelbėtojas, tironas. Ir sukasi, malasi tam trikampiai, kol tiesiog nepradeda, prisima atsakomybę už save, išeiti iš tų. Ir va taip, kai tu pabandykit, kas klausat ir kas klausysit iš tikrųjų, 3 kartus ir taip ir su visuo. Bet žinai, Jūrate, dabar taip vat klausaus tavęs ir jo, ir iš savęs. Tai pirma, iš tikrųjų, tu turi tikrai 100% apsispręsti, kad tu jau nori išeiti iš to. Nes tu gali vaidinti netgi vėl prieš save netvirai, kad aš noriu, aš gal kažką darau, bet to tikro, kol nėra vidinio to pasiryžimo. Labai gerai. Ir apie tai galiu pasakyti. Ir tokiu atveju su savim turėjau, ar ne? Ir tada, kai tu, viena ta dalis, ar ne, va ta, kur priešinasi laimi, ar ne, laimi jinai. Vadinasi, mano nebuvo tas giluminis, kodėl aš noriu tiesiog patapti atvira. Vis tiek tu turi rasti tą giluminį tokį, kodėl aš noriu kitaip jaustis. Ir tada atein iš visatos tokie ženklai, kuriuos tu galbūt supranti, bet tu jau esi tiesiog kitokiam tam sąmoningume, tu tiesiog supranti ir pastebi, kad tau rodo, meluoji savo, žiūrėk, tau visatą rodo. Aha. Pavyzdžiui, kaip toks eilinis pavyzdys, kai tu pajauti, kad tau vaikas pameluoja, ar ne, kažko nesako tiesos. Visi mūsų, tiek vyras, vaikai, ten su kuo jūs sutinkat, klientis, kurios dar neatsiveria, meluoja. Vadinasi, ir aš dar kažkur nesu atvira 100%. Vienas iš pavyzdžių, kad tu dar nesi atvira iki galo. Bet tai čia ir labai taip subtiliai iš tikrųjų, va tie, kaip tu ir sakytos, rakinasi tos spinelės, ten 32, bet aš sakyčiau, gal ten ir koks 322, o ne 32. Bet vis dar rakinasi. Rakinasi, bet tai ir tiesiog labai nuostabu, labai švelniai. Pradžioje ir labai skausminga, kaip tu ir sakei, kad ten tiesiog ar nenori lysti, nenori ten įsileisti, raktas netinka, baisu, ten, žinai, raktas netinka, pamečiau raktą, žinai, čia perkeltinė prasme. Rytoj atrakinsiu, šiandien neįsi ten ar ne. Ten, kur arba dar kažkur nemalonu. Ir kitas ir iš to, kai tu meluoji savo, bet eini kažką daryti, tau fizinis kūnas pradeda sirgti. Sirgti arba
dedasi, vat kaip man asmeniškai, tai dėjosi ant pečių, dėjosi tokia įtampa ir našta. Našta jo labai. Našta tokia ir aš tempiu tą emocinę naštą, tą vat grinai, kur meluoju sau ir tai ir kraunasi, kaip sakiau, per dieną, pavyzdžiui, jeigu tu ten kelis kartus nori to, o darai kitą, nori pasakyti tai, o visai, nu, tiesiog nutyli, ar ne, kažkam tai, nebūtinai akis draskyti, bet tai ir tiesiog, kad ne, pokalbiai, tie, kurie ar ten su šeimos nariais, ar su artimaisiais, ir dedasi, kraunasi per dieną, ar ne, tas vidinis stresas, konfliktas. Ten jisai bujoja tos žemos vibracijos ir tiesiog tu net nepajauti, kaip tu jau tiesiog nebeturi jėgų tai nešti ir tempti. Tavo fizinis kūnas toks ir sunkus. Aišku, tai ir tiesiog tokia emocinė našta, jinai ir nematoma. Po to dar dasideda ir valgymas. Ne, gali būti emocinis, gali būti šitie įpročiai žalingi, rūkimas, alkoholis, narkotikai, socialiniai tinklai, skrolinimai, nu, žodžiu, visos priklausomybės prasideda iš melos savo, kai aš išduodu save ir tiesiog nesirenku tai, kas man yra malonu. Ir aš meluoju savo, kad man yra malonu pagulėti lovoje prie televizoriaus. Man yra malonu ten su kažkuo gerti kavą ir kritikuoti, apkalbinėti kažkokias kolegės ar draugės, bet negyventi savo gyvenimo. Man yra malonu tiesiog spręsti jų problemas, bet neatsigręžti į save, nes tai ir lengva, supranti. Tai čia pabėgimas yra tas pabėgimas. Taip. Ir visi va tie slopikliai, ar ne, va, visi slopikliai, pavyzdžiui, kaip aš liūdėsi slopinau, ar ne, savo liūdėsi iš tikrųjų slopindavau ir meluodavau savo, kad su manim ir viskas gerai. Ir kad aš esu sveika ir aš čia gebu emocijas tvarkys. Aš tiesiog savo ir visai nesenai dalinausi, ir ne pas mūsų mentorę Žanetą, kad tiesiog mano rūkimas, man tas va, iliuzinis, kad aš nusiraminu, liūdėsi ten ar ne, dar daugiau aš gilinu. Ir labai daug ir visokiausių įrankių ir ta pati knyga, kuri man atvėrė tiesiog dar daugiau sąmonę ir praplėtė suvokimą, kaip aš pati savo trukdau būti laiminga ir būti atvira. Neatsirakina ten po vieną tą. Nelė, širdelė neatsiveria, tu negirdi savęs. Tu girdi tik tai tą proto ūžesį arba kitų ten primestas nuomonės. Na, juk tu visai fainai, atrodo, viskas ir gerai, su čia eina dar, ar ne, ten vos atsigerti ir kapletkinti. Nu, viskas. Tai žinai, Jūrate, klausaus tavęs, prisimenu save, matau savo klientės ir galvoju, kad tai yra kelias. Tai yra kelias, kurį kiekvienas nori, kuris nori tobulėti, kuris nori atrasti, kurį turi nueiti tiesiog. Ir tas ilgas atsirakinimas, ne, pirminis, tai irgi duoda turbūt tą savo naudą žmogui, ne, kažkokią tą pamoką gilesnę, ar tiesiog tą, nu, toks vat kelias turbūt tik, vat, kad neįklimpti tą visą, kad vis tiek rasti tą norą atsirakinti, tą širdelę ir priimti viską, kas ten yra. Vat. Taip, nu tai va taip ir išsilaisvini, iš ko, ką ir kaip, va taip ir išsilaisvini, kai tu jau nori, tu supranti, kad esi tam kalėjime, savo melo susikurtam, tos melagės išdavikės. Ir ateina moteris, pavyzdžiui, konsultacijas, oi, mane ten virs, aš bijau, kad manęs nepaliktų, aš bijau ten, kad tas ir tas neįvyktų, arba ten mane virs išdavė. Ir taip, bet pirmiausiai tu išdavai save, viskas, visos išdavystės, va čia prasideda ir va čia, kai aš išduodu save, mane visi išduoda, tau visata rodo, susipurtik, pabusk.
tu Ir save tai reikia išduodi, drąsos pasižiūrėti, kur tu save išduodi. Ir vat, kai niekas žmogus mūsų neišduoda, pirmiausiai mes išduodam save pačios. Ir tada ir labai lengva į genų raktus pažiūrėjus, netgi ir vienas iš genų raktų, man atrodo, 8, kai va ten tiesiog tokia aiškus suvokims man atėjo, kad nieks manęs neišduoda. Nieks. Nes aš turiu tiesiog pati susivokti, ko aš noriu. Ir leisti savo. Ir pabijoti, ir va ten tai pajausti truputėlį ir skausmą ten, kai yra kinasi tą širdelį, bet nustoti tiesiog dejuoti ir toliau meluoti ir neštis ir patempti tą naštą tiesiog. Man tai ant pečių ir vat rankos man skaudėjo, ar ne. Kitoms ir kad netgi skrandis skauda, atsiveria žaizdos skrandyje, tu tiesiog nevirškini, va tos, ir tai ir fiziniai tokie skausmai, bet išsilaisvinimas ateina tada, kai tu tiesiog nebemeluoji savo. Oi, visai nesenai dar, kada čia ne vakar, už vakar aš turėjau tokį pokalbį sesiją su transformacinių dirbtuvių mergina, kuri labai prisirišus prie seno darbo, bet tiesiog nekenčia jo. Va čia todėl apie tą skrandį ir pradėjau kalbėti, todėl kad nuo vieno fizinio skausmo eina prie kito, jau fizinis kūnas rodo, kad ne ten eini ir ne tą darai ir ne tokias mintis, ar ne, tai tiesiog nesuvirškini tos savo nepasitenkinimo, jau nebesuvirškina visas organizmas, ar ne. Ir kai mes ten išsiaiškinome tą tokį giluminį, kodėl tau reikia tiesiog nebemeluoti savo ir baigti vieną kartą, meluoti savo, kad tu nori eiti tą darbą ir vis tiesiog, žinai, sakyti savo, ai ne, kad viskas gerai. Yra būdų, kai galima truputėlį tą darbą, žinai, kurio nemyli, damylėti. Damylėti vos ir iš tos jau būsenos kitos išeiti kitą darbą. Ieškotis, ar ne, va čia ir labai tiek iš santykių, tiek iš darbo, kaip mes išeinam, ar žemose vibracijose, ar ne, pyktyje ten kažkuo, tai ir didelis skirtumas, taip ir su viskuo. Kai mes sakom, man netgi skrandį, sako, palengvėjo, sako, tu sėdi, sako, aš šiandien ir sako, taip, bet sako, ženkliai lengviau. Vat visas kūnas rodo, kai mes priimam sprendimą tiesiog nebemeluoti savo. Kūnas niekada nemeluoja. Ir mes darysim iš tikrųjų tokį praktikumą pirmadienį, kuris bus 19 val. Aš informaciją įkelsiu po šito įrašu, kaip tiesiog po truputėlį eiti tą savo, žinai, tas širdies atverimas, jisai prasideda nuo tokių pamatinių dalykų, kaip tų savo, atsiprašant, nuo įtampų ir energetinių centrų tiesiog pravalymas, tų įtampų nuėmimas. Mes eisim į tą praktikumą tokį, tai bus nemokamas. Ir aš vis dalysiu. Zoom'e darysi. Jo, praktikumas vyks Zoom'e, jisai ir nemokamas, jisai bus tik tai praktinis, ne kažkokia teorija, nes teorijų ir o tikrai tų teorijų prisirenkamės ten ir klientės, kai atein pasakoja, čia tiek žinių prikrauta, o nieko praktikoje nedaroma, neintegruojama į savo gyvenimą ir tas pats atvirumas negali ateiti pas tave, kai tu tiesiog, tu net nežinai, kaip jisai jaučiasi, nes tu įpratus meluoti. Ir tada ten užsiblokuoja visi tos energiniai centrai. Mes tą praktikumą padarysim, kaip jūs savarankiškai galite tiesiog tuos savo energetinius centrus jau vien priėmus sprendimą, kad aš noriu ar ne, išlaisvinti save iš savo tų įtampų. Nieko nepasakos, tai tiesiog turit patirti, kaip tai vyks. Pajauskit. Pajausti, patirti ir po to praktikuoti. Ir tai ir kasdieninis. Pavyzdžiui, priėmėme su Sonata ir ne 2 dienas kalbėti apie atvirumą, bet mes priėmėm sprendimą ne tik tai, kad kalbėti, bet ir tiesiog gyventi tame atvirume, ar ne, su savo artimaisiais, su savim pirmiausiai. Ir sakom, ar tu jaudiniesi eidama į laivą? Kažkada anksčiau dar jaudinomės, ne, o dabar visai
Nu, aš Nevirsta tiesiog. jaudinaus, man techniniai Oi, nu tau nesklandumai techniniai, vis jo, čia vyksta. dėl tų techninių dalykų, bet šiaip ką kalbėsi, nes mes neturim jokių pasirašymų, Jokio jokių plano. planų, ar ne, kas eina iš širdies ir tiesiog va su tuo vedimu, tas ir yra va, atvirumas, kai tu tiesiog nieko nemeluoji, nei savo, nei Taip. kitiem, Ir aš neapsimetinėjai. šiandien va tokias žinutes išgirdau, kurias dar norėčiau tokia, nu, kaip reziumė, ne. Tai visų pirma, tas kelias į atvirumą, mes nežadam, kai jisai bus lengvas, bet kai jau pasieki tą atvirumą, tai labai, labai gera ir visai kitokia gyvenimo kokybė. Ir tas pasipriešinimas vidinis, matyt, pas visus būna. Tai teks apsispręsti jau tikrai, tikrai išeiti į tą atvirumą ir nuo to va tikro noro, žinojimo, kam tau to reikia. Tai vat po dalelę ir pradės ta širdelė atsirakinėti ir pradėsi save girdėti. Ir vat Jūratė kviečia pirmadienį, nu, palengvinti tą dalį atsirakinimo. Tai paliks, kaip minėjau, po postų, po mūsų tą live transliaciją nuorodą, tai vat galit prisijungti ir pradėti atsirakinėti su Jūratės pagalba, su pasidalinimu, su tom žiniomis. Tai naudokitės, kam reikia. Aš tikiu, kad kaip visada kažkam šitos žinutės reikėjo. Tai aš manau, tą mes savo misiją padarėm šiandien, kad kam reikėjo tas atsakymą išgirdo, nes šiaip savo nieko nebūna ir tos temos tokios neišsemamos iš tikrųjų. Čia gali kalbėti ir kalbėti. Platus, nes labai gali apimti daug sričių, bet pirmiausia atvirumas su savim. Tai va, Jūratė, ką tu dar norėtum moteriam palinkėti? Su to Ką atvirumu. palinkėti? Aš tiesiog noriu, kad jūs neišsigastumėt, kai jūs patapsit atviros su savim, va, tiesiog pradėsit kalbėti tą, ką jaučiat savo artimiesiem, jie taip pat bus nustebę. Jeigu to įpročio nėra, nei pas jų šeimoje, nei nieko. Pirmiausiai, kai aš patapau atvira su savim, ne, aš tiesiog kalbu su savim, aš kalbuosi su savim, kalbėdavausi ir aš pradėjau girdėti, jau dalinausi ir ankstesnės, ar ne, kalbėti savo tą vidinį balsą, girdėti, ką jisai man sako, ką jisai tiesiog man patarė, bet jisai nebeknisa ten proto, tas tiesiog kaip protas nurimo. Ir tada, kai tu pradedi atvirai deklaruoti savo artimiesiem, kad va, aš jaučiuosi šiandien, ar ne, taip, aš jaučiuosi, aš šiandien jaučiu pyktį, ar ne, va, aš, ne kad aš visada ir visa esu pikta, bet aš jaučiu pyktį. Ir niekada nebūna be jokios priežasties. Vis tiek jisai ir iš kažkur dėl kažko. Ir viskas yra gerai su tuo, bet kai tu deklaruoji tą, kad aš šiandien, va, džiaugiuosi, ar ne, aš šiandien, bet tu čia ne prie ko. Visada tiesiog, kai tu pasakai, tada jie nusima tokią įtampą. Nes aš nemeluoju, aš tikrai jaučiu pyktį, aš jaučiu, pavyzdžiui, nuovargį, ar ne, emocinį nuovargį, ar psichinį, ar fizinį nuovargį. Aš jaučiu, bet aš nemeluoju savo, kad aš esu, ne, aš esu pailsėjus, o čia, žinai, vis tiek, taigi, viskas išduoda. Kūnas išduoda, mano vibracijos išduoda ir dabar, jeigu nesikalbi su žmogum, tai jaučia. Taip, čia Mes tas, kas visi yra jautrėjam. nieko, žinai. Čia iš Jo, tos mes visi serijos. jautrėjam, esame išjautrėję žemės vibracijos ir tai nori, nenori, viskas vyksta ir tai tiesiog linkiu deklaruoti atvirai apie viską. Taip, Nebebus. išmokti įvardintis tai, ką jaučiu garsiai, jei reikia, ir visų pirma savo mokytis Tada nebus nei ištransliuoti. išdavikių, nei melagių, tai nebus tada nei išdavikų, kaip dažnai moteris nesako, kad išdavikų nėra normalių vyrų, vien išdavikai ar ten kažkokie melagiai. Tai va, pirmiausiai aš. Tai ką, Jūratė, ačiū tau labai. Aš kažkaip galvoju, kad mes vis tiek dar kažką pratęsim, sugalvosim. Žinoma. Tai Nes aš jaučiu malonumą dalindamasi ir mes organizuosim. Sekit informaciją ir gražaus savaitgalio ateinančio, iki pasimatymo ir iki. Ačiū tau ir iki visiems.